toks dviejopas jausmas po rungtynių. Iš tikrųjų, visas rungtynės vedėm, visas rungtynės liktai kontroliavom Kėdainius, bet nu, tikrai nebuvo ramu. Reikia pagirti Kėdainius, kad jie iš paskutinių kovėsi, iš paskutinių kabinasi, nes nu, vakar labai pasikeitė jiems situacija ir Šiauliai aplenkė juos. Niekas nenori čia būti lygoje paskutiniai, žino visi, kuo tai grėsia. Todėl jie ten, kaip sakant, ragais nagais griuvo, stengėsi, aišku, pataikė sudėtingų ir metimų gale, kur ten grįžo tarsi į tą bandymą laimėti, tai šaunoliai, juos galima tik tai pagirti už tai, kad rodė charakterį. Mesgi, na, pavedam 7 taškus, 9 taškus, na ir prasideda. Ir kažkas sau leidžia, kažkas pamiršta, ką susitarę buvom, tai vienas, tai kitas, tai trečias, tai neatsitveriam, tai nesubauduojam, tai dar Dievas žinkas. O tas Dievas, kaip sako, ir palaiko tuos, kurie iš paskutinių kaunasi, dušę atiduoda, tai šiandien šitoje vietoje tikrai Kėdainiai daugiau atidavinėjo. Mesgi kažkur tai įsivaizdavom, kad mes esam, na, kažkuo tai geresni, bet na, tą gerumą reikia įrodyti. Ir kai priešinkas kovoja šitaip, tai va taip ir gaunasi. Gale reikia dar ir pavargti, ir paprakaituoti. Na, aišku, vienai per kitaip. Aš nesakau, kad puolimas buvo puikus, smagu žaisti, pelnom daug taškų, kamuolys juda, viskas nėra taip blogai, bet na, gynyba buvo tikrai ne ta energija tiesiog, galvom, čia dar namai padės fanai ir visa kita. Tai, bet aš čia nesakau, kad mes čia privalėjom šiandien nugalėti, kaip pavyzdys dabar Kėdainius 200 taškų. Jokių būdų. Laimėjom rungtynės ir tai yra gerai. Kovingas taškas. Kokia Marius Runkausko situacija? Na, jo, Mariu galima buvo leisti šiandien į rungtynės, galima buvo neleisti, bet aš kaip treneris jau taip mačiau pradžioje, kad Kėdainiai labai susikaupė, ten 100–200% atsidavę stengiasi ir dirba, tai Marius, kadangi turėjo vieną treniruotę, nemanau, kad jis dar buvo pilnai tai pasiruošęs rungtynėm, todėl ten bandyti, kaip jis sužais, kaip ir nebandymo metas šiandien. Tiesiog jaučiu, kad priešininkas šiandien na, labai agresyvus. Todėl verčiausi tai žaidėjais, kurie jau žaidė ir su Panevėžiu geras rungtynės ir kurie, nu, taip sakykime, galbūt jų fizinė forma patikimesnė. Tai dėl Mariaus tiek, aš manau, kitose rungtynėse jisai startuos. Kaip vertinat Aleksandro Zakarovo žaidimą po FIBA lango? Jo, tarsi jisai būtų išvažiavęs į rinktinę Rusijos ir tenai pridėjęs kažką, tai kažkokius tai komponentus, dėl to jis pradėjo žaisti. Ne. Ilgas darbas. Jo galva tai ilgai programuojama buvo. Jis ilgiausiai tą programą neveikia, vis jis nulauždavo kodus ir mėtydavo beleką. O jau antras rungtynės jis žaidžia solidžiai. Meta tada, kada reikia, jeigu arti, prasiveržia ir numeta perdavimą, jis įrodinėja antras rungtynės, dėl ko mes, arba aš jame mačiau tą potencialą, tą stretch four, kad būtų nu, va, toks būtent žaidimas, ko iš jo ir laukiam. Tai aš džiaugiuosi už Sašą, kad jis grįžinėja. Nu, bet kaip čia, 2 krekždės dar ne pavasaris, todėl reikia, kad jis sužaistų dar ne tik 2 rungtynės per sezoną. Bet smagu žyg. Nu labai gaila, aišku, vėl eilinį kartą buvom arti pergalės ir gale pritrūko gal solidumo sprendimuose, bereikalinga bauda buvo subaudotas, Bičkauskis įmetė 2 baudas kažkur. Vienoje situacijoje nurotavom nuo Zakarovo, įmetė 3 taškį. Tokių, kaip sakyt, gal solidumo ir tokių kvailų klaidelių gale padarėm. Tai aišku, gaila, tas neduoda pergalės.